Sveiki gyvi, žiūrėkit laidą Krepšinio pasaulyje ir sirkit, žiūrėkit krepšinį. Ateik į šventę plasant vėliavų ir būgnų paklausyk. Visą tai pamiršt neįmanoma. Nebetylis ir garai, nebemiega ant žemės kamuoliai. Mes su tavim, mes su tavim, mes su tavim ten turimai. Didelės salės, pilnas karalių milžinų. Mes su tavim. Sveiki gyvi, sulaukia 37-ojo Europos vyrų krepšinio čempionato ir antrojo Senojo žemyno čempionato mūsų Lietuvoje po 1939-ųjų. Panevėžys rugpjūčio 31-oji, 21 valandą prasidėjo pirmosios mūsų nacionalinis vyrų krepšinio rungtynės Cido arenoje su Didžiosios Britanijos krepšininkais. Ir čia šalia arenos didžiuliame ekrane tos pačios rungtynės, tik kiti žiūrovai. Jau turbūt niekiek nemažiau nei tenai toje gražioje arenoje. Bet apie tai jau mes kalbėsime antroje mūsų programos dalyje. Nes dabar norime priminti tą gražų atidarymą rugpjūčio 29-ąją, kuris vyko visoje Lietuvoje. Tačiau mūsų filmuoti kadrai iš Vilniaus prie Senojo, prie Baltojo tilto ir būtent iš Panevėžio šalia Cido arenos, iš kur mes dabar ir pradedame savo laidą Krepšinio pasaulyje. Rodomus vaizdus ir žinomų žmonių tariamus žodžius šiandien lydės ir Giedriaus Janonio, Lietuvos ryto žurnalistų publicistinės mintis, 3 milijonų malda. Mes už Lietuvą. 18 dienų Lietuva gyvens krepšiniu. Kol Kęstučio Kemzūros vedami vyrai gins šalies garbę Europos čempionate, 3 milijonai širdžių plaks vienu ritmu, lyg Baltijos kelio laikais. 19-metis talentas Jonas Valančiūnas gimė jau kitoje šalyje, skirtingai nei ryškiausios Lietuvos krepšinio žvaigždės. Kartu su jau nepriklausomybės laikais užaugusia jaunąja lietuvių karta, Jonas Valančiūnas 2 vasaras karaliavo tarp savo bendramžių Europoje, o šiemet neturėjo lygių ir pasaulio jaunimo pirmenybėse. Būtų smagu, kad ši pergalių serija nenutrūktų ir vyrų varžybose. Mes už Lietuvą. Šis rinktinis vyrų prieš kiekvienas rungtynes garsiai tariamas šūkis aidu atsiliepia visų krepšinių šalies piliečių širdyse. Beprotiška aistra, dramatiška šalies istorija ir pergalingos tradicijos lėmė išskirtinę krepšinių vietą mūsų gyvenime. Kol džiūgauja krepšinio fanai, aš noriu jūs pakviesti į Kauno istorinę prezidentūrą, kurioje buvo atidaryta įdomi trofėjų paroda, iškovota mūsų sportininkų prieškarių metais nuo 1918 iki 1940. Ir šią parodą apžiūrėjo garbingi mūsų Lietuvos žmonės. Tikrai tai yra toks visiškai kitas žvilgsnis, daug ko, tarkim, aš ir net nežinojau, kad ir moteris sportavo ir 22 metais krepšinis moterų Lietuvoje, anksčiau negu vyro atsiradęs, tai tikrai man asmeniškai yra tokia, kaip ir pažintinė ekskursija, kuri tikrai, man atrodo, sudomins daugelį Lietuvos žmonių, ne tik tai moksleivių, kaip čia šiandien buvo sakoma, kad vaikai pamatytų, kaip buvo, koks Lietuvos buvo gyvenimas prieškaryje, bet ir mano amžiaus žmonėms tikrai yra labai įdomu, todėl kad daug ko nežinom, nes visa tai iš muziejinių archyvų ištraukta ir mes šiandien galim tuo
pasididžiuoti, kad kokia buvo mūsų Lietuva ir galų gale faktus konkrečius pamatyti. Giedrius Janonis tvirtina, kad beprotiška aistra, dramatiška šalies istorija ir pergalingos tradicijos lėmė išskirtinę krepšinio vietą visų mūsų gyvenime. Po 72 metų pertraukus Lietuvai vėl suteikta teisė tapti Europos vyrų krepšinio čempionato šeimininke. Lietuviai išgyveno 3 okupacijas, karą, trėmimą į Sibirą, perkeltųjų asmenų stovyklas pokario Vokietijoje, migraciją, rezistenciją ir sudėtingą sugrįžimą į laisvę, kol sulaukė galimybės dar kartą surengti svarbiausias žemynų krepšinio varžybas. Nuo 1939-ųjų, kai 8 Europos valstybių krepšininkai varžėsi Kauno halėje, ši sporto šaka tapo svarbiausiu Lietuvos prekės ženklu. Ne tik, kad istorinė proga, čempionatas, prisiminimas tų pergalių, tų didingų dienų, sakant, nuo kurių prabėgo daugiau kaip 70 metų, prabėgo daug, kaip pagalvoju. Tada stovėjo 11 metų jauniklis, žiūrėdamas į tą dovaną ir šiandieną su to pačiu malonumu ir prisiminimu žvelgiu ją į vėl. Su tam tikru, net ir jauduliu į tą, kadangi nežinau, kiek žmonių yra, kurie buvo tuo metu salėje, kada Lietuvos krepšininkai laimėjo Europos krepšinio pirmenybes ir prezidentas, sakant, šią dovaną įteikė jiems. Taip, kad matydamas tai, iš dalies galvoju, tai yra savotiškas stebuklas, kad jinai išliko, kad šiandieną ją mato ir tie, kurie matėm daug metų atgal, o svarbiausia, kad mato jaunoji karta. Ir aš tikiu, kad tai bus savotiška inspiracija, vėl pastumėjimas naujam ryžtum, naujom kovom ir ta jaunoji karta dar ne vieną panašią dovaną mums padovanos. Tegul tai prasideda! Tegul tai prasideda. Drauge ištarė Europos 37 čempionato išvakarėse Tarptautinis krepšinio federacijos Europa prezidentas Olafūras Rachfinsonas ir Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri pradėdama šventę sakė: laimi tas, kuris tiki, laimi tas, kuris nori ir gali. Simbolinė širdis prie Baltojo tilto Vilniuje įteikta mūsų šalies prezidentei buvo lyg ženklas, kad Lietuva tapo viena didelė krepšinio širdimi. Drauge su mūsų šalies ir Tarptautinės krepšinio federacijos vadovais šventę Vilniuje stebėjo ir susimąstęs Arvydas Sabonis. Gal prisiminė savo pagerbimą už Atlanto, kai buvo įrašytas Džeimso Naismito krepšinio šlovės muziejuje, kur jam buvo įteikta ir ši taurė. Arvydo Sabonio prisiminimo tęsinys. Taurė buvo antrą dieną po to visos kalbos, tada įteikė, pasidarėm nuotrauką ir viskas. Ir norėjo paskiau mane atimti Amsterdame, kai grįžau. Ant, kaip sakyti, tie, kur tikrina. Muitininkai. Muitininkai, ten daugiau saugumo. Tai man sako, viskas turi priduoti man lėktuvose. Aš sakau, kur aš priduosiu, aš neturiu laiko. Sakau, kas čia, kas čia, gal jie kad sunki ir gal žiūrėjo kažkokį šaltą ginklą, aš nežinau. Paskiau tokia moteris atėjo, sako, turi priduoti, sakau, kad man nėra laiko, sakau, žiūrėkit bilietą, jau aš turiu bėgti lėktuvą. Tai taip, gerai, sako, kitą kartą, kai važiuosi, kai veši, tai sako, priduok. Sakau, ponia, tas dalykas būna vieną kartą gyvenime, daugiau nebūna, nereiks jau pridavinėti. Tai va. Arvydai, klausau tavęs, džiaugiuosi su visais Lietuvos žmonėmis ir galvoju, matai, kaip tave pagerbė už Atlanto, o Lietuvoje, kur atidavė rinktinė šitiek daug metų, taip ir nepadarėm jokių išleistuvių tau, nei už Žalgirio klubą, nei už Lietuvos rinktinę. Nežinau, aš tai tikrai nesiruošiu nieko galvoti. O čia mane daug kas pasveikino, ir draugai, ir sirgalių buvo, ir prezidentas Adamkus pasveikino. Taip kad aš patenkintas. Už visus, kaip sakyt, už visus, supranti, ir už šeimos narius, ir, sakau, ir už komandus, ir už gydytojus, kurie, supranti, man, Vitkus, kuris padėjo, ir ten, aišku,
didelį darbą padarė atstatant, reabilituojant, supranti, ir Kosauskas važiavo, profesorius dabar, kaip sakyt, ant achilų. Ir nežinau, ir sirgalių savo, ir krepšinio, žodžiu. Pagaliau visą Lietuvą pagerbė tuo pačiu. Šiandien didžioji diena. Dalyviai pasiruošę, kamuoliai laukia. Laukiame ir mes, ar pavyks Lietuvai patekti į Gineso pasaulio rekordų knygą. Mūsų meilė krepšiniui tikrai to verta. Ir ne tik. Pasaulio rekordo siekimas nėra tiesiog kamuolio bumbsėjimas į žemę. Krepšinis Lietuvai yra kur kas daugiau negu žaidimas. Tai bendra emocija, bendra nuotaika, tai yra vienybės jausmas, kurį mes galime suteikti vieni kitiems. Parodykim pasauliui, kad galim organizuoti aukščiausio lygio krepšinio turnyrus. Ir tikėkim, laukim, kad pasaulio krepšinio čempionatas atkeliauti pas mus į Lietuvą. Neabejojame, kad po 50 ar po 100 metų visą tai, kas vyksta dabar Lietuvoje Europos vyrų krepšinio čempionato metu, irgi pateks istorijon ir kas nors žiūrės fotonuotraukas ar video medžiagą ir galvos, kaip tada buvo jiems įdomu, kai turėjo tokią puikią rinktinę, kuri antrą kartą Lietuvos istorijoje žaidžia Lietuvoje. O kaip žaidžia, kokie mūsų specialisto komentarai, mes jau parodysime antroje mūsų programos dalyje. Iki pasimatymo.